Prieš kelis mėnesius šioje automobilių stovėjimo aikštelėje vilniečiai buvo tikrinami dėl koronaviruso, o šiandien nuo ryto atidarytas dar vienas balsavimo punktas. Rinkėjai balsuoti gali neišlipdami iš automobilio. Vos atidarius balsavimo punktą, vieną judriausių gatvių, Savanorių prospektą užkimšo nusidriekusi automobilių eilė. Jeigu būtume žinoję, kad tokia eilė, gal būtume kitą vietą pasirinkę, bet tos eilės dabar turbūt visur nemažas. Daugiau nėra ne vienas vietas Vilniuje, kur galima su automobiliu atvažiavus balsuoti. Kiek laiko laukia, ar ne baisu, kad čia? Valanda. Ačiū Dievui, kad tokia galimybė, čia istorinė galimybė. Ko gero galėčiau eiti į Lukiškio aikštę, bet čia yra žymiai įdomiau. Miegojo pradžioj, tai važiavom dviese. O dabar atsikėlim, tai balsuosim dviese. Man tai tikrai patinka toks variantas. Ir saugu kitas dalykas, nereikia su kitais žmonėms susitikti. Nusidriekusi mašinų eilė netrukus ėmė blokuoti viešąjį transportą, nebepravažiavo troleibusai. Iškviesta policija ėmė vaikyti automobiliuose laukiančius balsuotojus. Autobusai negali pravažiuoti sustoti prie stotelės. Tam susidaro spūstis, žmonėms yra sunku išlipinėti. Stovylė, bet realiai tai ir kelių eismo taisyklių pažeidimas. Suprantu policijos pareigūnus, kad jie prižiūri eismo tvarką, bet savivaldybės nesuderino. Gal jie galvoja, kad čia ateis ir kaip kokį McDonald'ą nusipirks, nežinau. Bet, nu, 4 minutės, mes vidutiniškai žiūrėjom, 3-4 minutės. Žiūrint, ar atėjo apsisprendęs, ar neapsisprendęs, ar jam dar reikia skaityti sąrašą. Netrukus iškilo ir kitas nesklandumas. Atvykę balsuoti sužinojo, kad automobiliuose galima būti tik po vieną. Turėtų automobilyje sėdėti vienas asmuo, kadangi tuo metu jis pildys biuletenį, tai reikalinga, kad būtų vienas asmuo. Ir jeigu atvyko 2 asmenys, tai vienas iš jų turėtų palikti transporto priemonę, kad kitas asmuo netrukdomai užpildytų balsavimo biuletenį, kad nebūtų daromas balsavimo slaptumo pažeidimas. Tik po valandos sugalvota šalia pastatyti ir kelias balsavimo kabinas, kad iš automobilių išlipę žmonės galėtų balsuoti jose. Vyriausioji rinkimų komisija pabrėžia, naujasis punktas skirtas visiems rinkėjams, bet ne esantiems izoliacijoje. Savizoliacijoje esantiems asmenims šis balsavimo iš anksto punktas nėra paruoštas balsuoti ir tam atitinkamai reikalingas būtų ir komisijos sprendimo pakeitimas ir daugiau paruošimųjų darbų. Vilniaus savivaldybės planus, kad čia galėtų balsuoti ir izoliavisi žmonės, pasmerkė ir sveikatos apsaugos ministras. Jie turėtų pasidaryti testą, jis turėtų būti neigiamas, tada pasiprašyti Nacionalinio visuomenės sveikatos centro leidimo palikti izoliacijos vietą ir tada galėtų ten važiuoti. Tai kam tą daryti, kai dabar užtenka tiesiog užpildyti formą ir po žmogo ateis į namus, jisai galės pabalsuoti. Šiandien iš ankstinis balsavimas prasideda ir įvairiose įstaigose, globos namuose, įkalinimo įstaigose, ligoninėse. Klaipėdos universitetinė ligoninė sulaukusi rinkimų komisijos narių pirmiausia jiems surengė mokymus. Ligoninės darbuotojai aiškina, kaip tinkamai apsirengti chalatus, užsidėti kaukės, antbačius, dezinfekuoti batus ir rankas. Aprengiamus apsauginėm priemonėm, dar vat jį užsidėsim pirštinės ir eisim per palatas ir vykdysim balsavimą. Šiandieną turim 65 pacientus šitą ligoninį, esam 2 komandos, po 2 žmonės, iš viso 4-iesi. Balsuosim. Panevėžio ligoninėje pirmąją balsavimo dieną balsą atidavė daugiau nei 100 pacientų. Norinčių balsuoti sąrašai nuolat pildomi. Jaučiu pareigą ir galvoju, išvažiuosim į sanatoriją ir kaip čia pabalsuoti nebebus net kada, o čia labai puikiai. Pasiūlė. Reikėtų, kad baigtųsi chaotiškas valstybės valdymas, nes statistiškai gerėjanti situacija, tai paprastiems žmonėms nelabai jaučiama. Balsavimas specialiuose punktuose vyks 3 dienas iki penktadienio, o penktadienį ir šeštadienį savo valią išreikš namuose turintis teisę balsuoti rinkėjai. Reporterės Nerija Kaulakinė, Goda Malinauskaitė ir Kristina Ragauskinė.